pirmiausia, norėčiau padėkoti visiems Lietuvos žmonėms, kurie aktyviai dalyvavo tiek prezidento rinkimuose, tiek Europos parlamento rinkimuose. Ir manau, kad buvo savotiškai pasiektas rekordas, jeigu kalbėti apie Europos parlamento rinkimus. Ir džiugu, kad vasariškas oras atrodė, kuris gali neigiamai paveikti visuomenę, bet reikia pripažinti, kad jų dalyvavimas buvo aktyvus. Ir manau, kad tai parodo jūsų valdžią pilietišką brandą ir jaučia atsakomybę visuomenę renkant valstybės vadovą. Ir aš norėčiau šiandien pasidžiaugti, kad mūsų kandidatas Zigmantas Balčytis tiek pirmajame, tiek antrajame prezidentų rinkimų ture pasirodė sėkmingai. Ir sveikinu ir tikrai jį kaip aktyviai dalyvavusi rinkiminės kampanijos metu ir manau, kad tie pasiekti rezultatai yra labai geri ir taip pat buvo galimybė ir tiesiog išreikšti mūsų partijos socialdemokratinės vertybės. Taip pat, naudodamas progą, norėčiau dar kartą pasveikinti išrinktą mūsų Respublikos prezidentę Dalią Grybauskaitę ir turiu pabrėžti, kad rinkimai vyko, manau, viena demokratiški, kiek pastebėjom, pažeidimų beveik nėra užfiksuota, tai rodo, kad rinkimai vyko skaidriai ir manau, kad savotiškas ir įvyko lūžis, jeigu kalbėti apie skaidrumą, apie atsakomybę, apie pasiruošimą partijų, kandidatų, lyginant su ankstesniais tiek Seimo rinkimais, tiek savivaldybių rinkimais. Taip pat reikia pasakyti, kad pirmą kartą po nepriklausomybės atkūrimo tradicinių partijų atstovas, mūsų kolega, bičiulis Zigmantas Balčytis išėjo į antrąjį turą. Ir esu įsitikinęs, kad reikėtų gal pripažinti, ypač reikėtų suvokti, kai kada nepagrįsta negatyvi informacija. Antrųjų turų metu šiek tiek, aš manau, davė tam tikrą neigiamą poveikį tiek prezidento, tiek Europos parlamento rinkimuose. Džiugu, kad koalicijos partneriai išlaikė tvirtas pozicijas ir manau, kad persvara Europos parlamente gana yra aiški, beveik surinkta 50% rinkėjų balsų ir taip pat mandatų skaičius yra 6. Ir turiu pasakyti, kad jeigu konservatorių partija praeituose rinkimuose Europos parlamentui turėjo 4 vietas, turi dabar 2, socialdemokratai turėjo 3 vietas, dabar turi 2. Tai aš manau, kad kalbant apie Europos parlamento rinkimus, vertinu patenkinamai ir aš manau, kad mes artimiausiu metu kaip partija išanalizuosim labai plačiai tuos rinkimus, ypač Europos parlamento rinkimus, atliksim analizę išsamę, bet reikia pasakyti, kad 31 savivaldybėje socialdemokratai Europos parlamento rinkimus laimėjo, bet blogesni rezultatai buvo dideliuose miestuose, tai Kaune, Vilniuje, Klaipėdoje ir iš dalies Panevėžyje. Mūsų socialdemokratai, kalbant apie didžiuosius miestus, gerus rezultatus pasiekė Šiauliuose. Bet žinant, kad gyventojų skaičiui mažėjant rajonuose ir vertinant, kad Europos parlamento rinkimai tai yra Lietuva kaip viena apygarda, tai manau, kad ateityje mes kaip partija labai stipriai turėsim patirbėti, ieškant tam tikrų pokyčių dideliuose miestuose, įtikinant rinkėjus, kad balsuotų tikriausiai stipriai už mūsų partiją. Ačiū. Labą dieną, mėly žurnalistai. Taip pat, naudodamasis proga, noriu pasveikinti šalies prezidentę su perrinkimu antrai kadencijai. Vakar naktį įteikėm gėlių puokštę. Aš taip pat asmeniškai noriu padėkoti visiems Lietuvos žmonėms, beveik 500 000, kurie palaikė mano kandidatūrą į šalies Respublikos
prezidento postą. Tikrai didelis, manau, buvo tam tikras palaikymas. Ir taip pat, kaip ir premjeras buvo, paminėjo, dėl Europos parlamento rinkimų, tikrai mes turėjome šiek tiek kitokį tikslą, 3-4 vietas, bet manau, kad ir karštas oras irgi taip pat prisidėjo ir taip pat, kad mūsų kai kurie rinkėjai, kurie turėjo ateiti į šitos rinkimus, ko gero jie netėjo ir tas lankomumas buvo žymiai mažesnis. Ir taip ir mūsų taip pat partijos turbūt yra vienas iš didžiausių problemų, kad didieji miestai, ne tik tais Europos parlamento rinkimuose, bet ir prezidento rinkimuose taip pat, kaip žinome, jų rezultatai buvo prastesni, kas ir nulėmė galbūt ir galutinis rezultatus. Na, aš visų pirma noriu padėkoti visiems žurnalistams, kadangi iš ties šie rinkimai buvo neblogai nušviesti. Mes visą laiką jautėme jūsų dėmesį ir pakankamai buvo atspindėtos mūsų mintys, tai bus labai naudinga ateičiai. Taip pat norėčiau, kalbėdamas apie Europos parlamento rinkimų rezultatus, kuriuos mes analizuosime artimiausiu metu, darysime tam tikras išvadas iš šių pamokų, pasakyti, kad aš kaip štabo vadovas truputį kitaip skaičiavau, įsivaizdavau, aš nemaniau, kad tokią įtaką turės prezidentės Grybauskaitės rėmimas konservatorių ir liberalų sąrašą. Nes realiai matyt tie žmonės, kurie balsavo už prezidentę, balsavo dažniausiai už tuos sąrašus. Ir iš čia atsirado opozicijos papildomi balsai, kurie tuos mūsų planus šiek tiek ir pakeitė. Tačiau aš irgi džiaugiuosi, kaip ir mūsų lyderis, kad valdančioji koalicija turi 5 vietas Europos parlamente, atsiprašau, 6 vietas Europos parlamente, o opozicija tik tai 4. Kaip žinot, viena vieta atiteko neparlamentiniai partijai. Tai tiek. Aš norėčiau pasakyti tais, kas dar nebuvo paminėta. Na, aš vis labiau su kiekvienais rinkimais nusiviliu mūsų sociologais. Ir jeigu kalbėti apie mūsų sociologų prognozes, tai jos ne tai, kad nepasitvirtino, kaip įprasto vakaruose, ten gali būti paklaida 1-2%, kur yra labai griežti reikalavimai, man pačiam teko stebėti, pavyzdžiui, rinkimus Anglijoje. Tai, aišku, jau mūsų sociologinės kompanijos tikrai visos netektų licencijų. Ir kas yra blogiausia, tai žurnalistai, vat jūs, galit komentuoti ir taip toliau, bet toks įspūdis, kad mūsų sociologai tampa rinkimų kampanijų dalyviais, o ne sociologais. Jie iš tikrųjų turėtų stebėti procesą, pateikti kažkokius tai skaičius, ir, bet dėja yra taip. Todėl aš manau, kad vis tik tai grįžtų prie tos savo nuomonės, kad atsakomybė už sociologinius tyrimus, kurie yra skelbiami, turi būti labai aiškiai, kaip yra daugelėje šalių, kai kuriuose šalyse net ir oro prognozės, už oro prognozės yra atsakingos kompanijos, nes jeigu žmogus patenka į audrą, kuri nebuvo prognozuojama, jis gali teistis, pavyzdžiui, Jungtinės Amerikos valstijose, bet jau kita istorija, tai aš manyčiau, kad čia arba neprofesionalumas, nes grįžkite dabar mėnesio atgal ir pamatysit, kokie buvo tyrimai ir kokios buvo prognozės. Tai užtat, aš turbūt, žurnalistams gal ir neblogai, jūs tada galite kalbėti apie sensacijas, netikėtumus ir panašiai, bet vis tik tai na, būtų gerai, kad mūsų sociologai bent jau kažką tai arti šalia realių rezultatų būtų paskelbę, bet dėja to nebūtų. Ačiū. Aš manau, kad Valentinas Mazuronis, kuris yra išrinktas į Europos parlamentą, jisai tikiuosi, kad vyriausybės kabinetą paliks ir išvyks dirbti visim. Kodėl tik būtų darbo partijos? Kol kas nebuvo jokių diskusijų ir tikiuosi, kad šis kabinetas sėkmingai dirbs toliau. Tai jūs čia man klausimas? Kas nori štabo? Ne, tai aš galiu dar kartą pasikartuoti, mes padarysim išsamią analizę. Tikrai aš nenorėčiau čia šiandien kalbėti apie tam tikras klaidas, kaip žinot, gali išlysti vieną kitą emociją, bet aš manau, kad tikrai klaidų buvo padaryta, tai reikia pripažinti. Ir tas akivaizdžiai, kai kada ir matysi, bet mes tikrai drąsiai teik padarysim iš to išvadas. Ir aišku, jau kalbėti apie sociologinius tyrimus, tai matot, Europos parlamento, aišku, tam rinkimai, dar, kurie įvyko šiuo metu, tai pirmą kartą rinkimuose tai daug dalyvavo rinkėjai. Nes praeitą kartą, man kiek atsimenu, 21% tik rinkėjų dalyvavo.
Aš tai norėčiau pridėti, aš tikrai nekaltinu sociologų, jie jokių būdų mes patys išanalizuosim savo klaidas ir socialdemokratai skiriasi nuo kitų partijų to, kad mes savikritiškai save vertime ir mes tikrai suprasim tą žinią, kurią atsiuntė mums rinkėjai. Bet aš manau, kad tokius bent jau paprastus dalykus sociologai turi išprognozuoti, kad, pavyzdžiui, bus dviejų prezidento rinkimų turai, o ne vienas. Tai jeigu visą laiką įkiriai peršama mintis, kad vienas nieko nesiriame, išskyrus savo tokius būrimus iš kavos tiešių, tai aš laikau, kad čia jau ne tyrimai, o PR-o dalis. Tai aš tik tai tiek tą turiu minį, jie mums nei padėjo, nei pakenkė, bet aš manau, kad jie turi savo funkciją visuomeniai, žiniasklaidoj, viešoje erdvėje ir jie turi ją atlikti, o ne taip, kaip jie ją atlieka. Ir aš truputį apie štabą norėčiau pridurti, kadangi socialdemokratų partija. Kiekviena partija turi savo tradicijas, mūsų tradicija yra tokia, kad štabas yra kompleksinis, tai yra tie žmonės, kuriuos jūs įvardijot kandidatais, jie dalyvaudavo priimant sprendimus, bet mes turėjom labai gražų būrį jaunimo, į kurį dedam didelės viltis, kurie tos sprendimus įgyvendindavo. Taip, kad vienas kitam netrūkdė tikrai. Premjerė, opozicijos lyderis užsiminė apie koalicijos atsinaujinimą po kažkokių rinkimų rezultatų. Kaip jie išsimėgo esmė? Jie vertinkė tada, nežinau, gal jūs tada galite sakyti? Pirmiausia, aš norėčiau pasakyti, kad rinkimai vyko ne į Seimą, bet į Europos parlamentą. Ir aš manau, kad visi partijų lyderiai ir nedalyvavo tuose rinkimuose. Jeigu būtų vykę į rinkimą į Seimą, tai mes kalbėtumėm tikriausiai ir apie kitus rezultatus. Ir kai kas netgi ir iš politikų, jeigu kalbėti ir apie mūsų kai kurios frakcijos narius, kažkodėl rinkiminės kampanijos metu labai taip buvo atsargus arba tiesiog daugiau, kai kurie čia jau savai kritiškai žiūriu, stebėtojų. Tai manau, kad kažkaip tai dar matyt buvo toks įprotis, kad čia Europos parlamentai tai gal nėra labai taip svarbu ir tikriausiai dėl to ir buvo padarytos tam tikros klaidos. Bet vyriausybė toliau dirbs stabiliai, kabinetas, manau, nesikeis ir rytoj susitinku su Respublikos prezidente. Ir manau, kad visi strateginiai uždaviniai, kuriuos pradėjo šitą vyriausybę gyvendyti arba tęsė ankstesnės vyriausybės, kai kuriuos pradėtus darbus, to nereikia bijoti pripažinti, jie vyksta sėkmingai, aišku, reikėjo kai kur apimtis darbų padidinti, sutelkti daug desnes pajėgas, bet mes kol kas einam sėkmingų keliukų. Opozicijos lyderis pamiršo pasakyti, kad iš tikrųjų tai konservatoriai labiausiai pralaimėjo, nes prarado dvi vietas. Mes praradom vieną vietą Europos parlamente, o turbūt pagrindiniai laimėtojai yra liberalai, liberalų sąjūdis. Teisingai tam dar pasakyti. Jau galima tikrai pasinaudosiu tą progą tikrai liberalų sąjūdžių gal lyderius. Irgi norėčiau pasveikinti ir taip pat valstiečių sąjungų ir valstiečių šalių sąjungų. Eglė, ar ne apmokų, kad rinkiminiai kampanijai išleidot kelis milijonus, o rinkimai pralaimėti Europos parlamente du mandatai? Dar kartą. Nežinau, keli milijonai išleisit, tikriausiai taip nėra. Kiek, aišku, ataskaitą pateiks artimiausio metu, bet kiek atsimenu, kad atvirtinom sąmatą, tikrai tai buvo milijonas su kažkiek. Tik negaliu dabar pasakyti, kad nepadaryčiau klaidos. Dabar girdėjau, kad jis kažkur tai. Matot, ne visą laiką pinigai lemia. Aš atsimenu, kai dalyvau prezidentų rinkimuose prieš 5 metus, kur buvau pasakęs, kad žinot, kandidatuoju dėl to, kad partija priėmė tokį sprendimą. Buvo labai, labai maža suma išleista. O kai kas atsimenu, buvo išleidę labai didelės sumas pinigų, bet kažkodėl rezultatai buvo super puikus. Taip, būtinai atsakysiu šitą klausimą. Iš tikrųjų, bus ta suma apie 2 milijonus litų. Mūsų tikslas ir buvo užtikrinti antrą rinkimų turą. Ir manau, kad nuo to tikrai laimėjo demokratija. Nebuvo laimėta iš pirmo rinkimo turo ir manau, kad ir kitos politinės partijos turėjo galimybę pasireikšti. Ir žmonėm taip pat atsirado didesnė galimybė dalyvauti ir antrame rinkimų turė. Dar kartą tikrai noriu padėkoti, kad mūsų socialdemokratų partijos kandidatas asmeniškai tikrai paremė labai daug žmonių. Aš tikiu, kad vyriausia rinkimų komisija pagal įstatymą suskaičiuos ir kitų mano oponentų
kai sako, laiką buvimą televizijos ekranuose, reklaminiuose, visokiuose dalykuose ir jie taip pat susimokės tiek, kiek priklauso. Taip pat aš esu minėjęs ir dabar sakau, kad einant pareigas Lietuvos Respublikoje vienam ir kitam pareigūnui, tame tarpe ir prezidentė Grybauskaitė, tikrai turėjo galimybę taip pat naudotis ir taip vadinamos administracinius resursus. Ką ateityje tikrai reikėtų matyti, koreguoti ir mūsų įstatymą, nes mes puikiai žinom, kad mes to, kai kurie kandidatai, ir aš pats asmeniškai to negalėjau, ir todėl reikėjo viską mokėti oficialiai, švariai, tvarkingai, skaidriai, iš rinkimų sąskaitos ir ne tik tais, kad po to, kada kažkas įvyksta, bet mes štabe buvome nusisprendę, kad mokėsime viską iš anksto. Ir labai gera žinia viena, jeigu galima, aš pratęsiu, viena labai gera žinia, kad daugiau kaip 90% tų pinigų yra atiduota žiniasklaidai. Taip, kad pasidžiaukim kartu. Sąraše jūs likote antras. Kaip galvojate, ką padarėte ne taip ir kaip vertinate pat savo pasirodymą? Ar rezultatus jūs tenkinate? Aš ne kartą buvau minėjęs ir šiandieną noriu pakartoti, kad buvau susikoncentravęs ir visą savo jėgas tikrai skyriau prezidentinį kampaniją, dalyvavimo prezidento. Taip, mūsų partija buvo apsisprendusi, kad turėtų būti vieninga rinkiminė kampanija, taip ir vyko. Tačiau tas dvi savaitės antrame rinkimų ture aš visiškai nedalyvavau, sakykime, tiesiogiai populiarinant Europos parlamento rinkimus. Ta darė Vilija Blinkevičiūtė, ta rezultatai irgi taip pat parodė. Ir tos vietos, kurios buvo iškovotos, tai nėra vien tik reklaminiai dalykai. Tačiau yra ir mūsų, taip vadinami, administraciniai resursai, kurie kai kuriuose, ypatingai didžiuosiuose miestuose, reikia pripažinti, visiškai nesudirbo. Ir dalis rinkėjų, tie, kurie turėjo ateiti ir balsuoti už mus, jie nedėjo. Daug ką mes keisim, bet reikia vertinti, kad mes turim labai daug patyrusių politikų. Ir jeigu kalbėt, kas turėtų būti išrinkti į Europos parlamentą, čia yra mano nuomonė ir kai kurių kitų valstybių, toks yra požiūris kaip Vokietijos, Prancūzijos, vis dėlto į Europos parlamentą turi būti renkami žmonės, kurie pirmiausia turi politinį, taip sakyt, kapitalą jau sukaupę nacionaliniuose parlamentuose. Tai savotiškas kaip ir pripažinimas čia ir pagerbimas tų politikų renkant, kad jie galėtų dalyvauti Europos parlamentą. Ir jeigu galima, labai trumpai papildysiu, kokia buvo rinkiminė aplinka ir ką mes, socialdemokratai, teikėme ir kokie buvo pagrindiniai mūsų tikslai, tai kad atitiktų mūsų valstybės tikslus. Tai yra mes už euro įvedimą, mes už žemės pardavimą užsieniečiam, o visi kiti kalbėjo priešingai. Ir vat yra šiandiena toks panašus rezultatas. Netgi ir liberalai, jie kai kurios sudėtingus klausimus nutilėdavo, siūlydavo greitai pensijas mums čia sugražinti ir ieškoti būdų, kur čia mes galime surasti kuo greičiausiai pinigų. Tai reikia irgi taip pat nepamiršti, kad ta retorika buvo visiškai kitokia, negu mūsų yra strateginiai valstybės tikslai.